JAV karo laivynas paskelbė, kad šiuometinės bendros su Ukrainos laivynų pratybos Sea Breeze 2021 bus didžiausios nuo jų organizavimo pradžios 97-aisiais. Juose dalyvaus net 32 valstybių iš 6 kontinentų atstovai. Be NATO valstybių – Australija, Egiptas, Brazilija, Marokas, Pakistanas ir kitos valstybės. 5000 karių, 32 laivai, 40 lėktuvų, 18 specialiųjų pajėgų ir narų komandų. Pratybos vyks Juodosios jūros regione nuo birželio 28-osios iki Liepos 10-os dienos. Pratybų programoje – jūrinės desantinės operacijos, sausumos manevrinės operacijos, narų operacijos, laivų perėmimo operacijos, oro gynybas, specialiųjų pajėgų integracijos gerinimas, kovas su submarinom, gelbėjimo ir paieškos operacijos.